Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Panevėžį Kalnapilio areną. Čia jau greitai, bet safe LKL čempionato mūšis. Kovičiu, kuris lieka ant suolo. Gerai, nusimeta kamulį, Orelikas ir kairėse. Čia beje Slavinskas pastatytas prie Mičovičiaus, pavojingiausio Jonavos žaidėjo. Puikiai jūsas, du su bauda. Juvelyrinius dažnai perdavimus. Oi, koks nesusipratimas Jonavos gynyboje. Šeškus buvo, viečio gynybos klaida. Vėl eina pagalba, dvigubinama gynyba prieš Oreliką ir atsiriša rankos. Jo, iš vis nėra žmogaus. Ir nuo jo atsitraukė važiuoju, tai provokuoja metimui. Logiškas pastebėjimas, Gandija Rosa. Taip. Toks Maldūno perdavimas. Sabeckis Maldūno ir iš viršaus. Priverstas Virginijus Šeškus praplėsti. Morkūnas, drąsiu! Negaliu patikėti. Paskui jau nedegiamas iš pokrepšio, nepataiko. Jonaviečių centras. Labai prastai gynybą grįžti. Lietoka statiška ataka. Sabeckis važiubi. Nemetė trepų, jojoj. Laisvas koridorius. Ojojoj. Laisvas. Relikas lieka su Liuisu. Iš toli ir trys taškai, nors šalia buvo Oreliko, norėjo efektingai baigti ataką, nieko neišėjo. O čia Orelikui ideali. Yra kur tobulė Deividui. Šešku, puikus perdavimas pranašumo situacija. Valinskas liko prieš aukštesnį Mičovičių dar pastarai spoto. Ir kokia įstrigusi panevežėčio ataka, ją bandys gelbėti Orelikas. Atšokęs metą ir pataiko paskutinę sekundę. Ir šitą, aišku, pasimti kamalį tikrai nebuvo problema. Vandijarosa prasiveržimas, metimas aukšto trajektoriją, kur turi kėtis. Kokybiškų epizodų buvo, čia kaip tik Valinskas prieš Vandijarosa. Oi, ko. Ir čia, na, nugalėtųjai neteisėmė, dar keturi. Sirvydis, taip, per toli Deividas stovi. Vandijarosa. Beckis Varnui, klausauto situacija ir Varno skrydis. Liuisas ir Gandija Rosa, svečių gretose. Būtent Gandija Rosa iš toliai iš karto metų ir pataiko dar vieną. Karšta Žlavinskui nelengva, nes iki tol žaidė tik epizodiškai. Kaip prastas perdavimas Orelikas su kamuliu ir Martynas Varnas iš viršaus. Persistengė Jonavos komandos gynės. Ir tritaškis greitajame polime, Martynas Varnas. Maldūnas atkovoja kamulį. Kevičius, geras nusimetimas ir Valinsko. Trys taškai. Maldūnas ganėtai nesungiai pelnė taškų, šeši taškai skiriamas. Maldūnas prašoko gynyboje, bandydamas perimti kamulį ir iš karto koks plišys 7-bet Lietkabelio gynyboje. Maldūno užtvara Valinskui. Dar viena užtvara. Ir čia. Nesusikalbėjęs. Na ir nugalėtojas, galima sakyti, paaiškėjo paskutinę mačo minutę. Labai sunkiai 7-bet Lietkabelio pergalė.